Sveiki atvykę į dar vieną epizodą, kuriame pasakoju apie fiksuotos grąžos įrankius, kurie moka mums pinigus atgal per 24 valandas. Tai jeigu įdomu, kaip kažkokie specifiniai įrankiai su praktika moka mums pinigus atgal per 24 valandas ir žinoma, mes kalbam apie realistišką grąžą, šioje vietoje pasidalinsiu ir teorinėmis žinomis, ir praktika, kaip tai galite išnaudoti savo naudai. Kaip visą laiką esu labiau mėgėjęs investuoti ilgam laikotarpiui, bet žinoma, būna laikotarpiui, kai prireikia pinigų trumpam laikotarpiui atsidėti į kažkur, kad infliacija jų nevalgytų ir apskritai, kodėl neužsidirbus iš dalies pinigų, kurie tiesiog sėdi banko sąskaitoje. Gerai, bet tolimesnės įžangos pasižvalgom, kaip tai turėtų atrodyti, kokie galimi scenarijai. Gerai, paimkim pavyzdį, kad čia yra Tomas, tarkim. Ir Tomas turi sutaupęs 20 tūkstančių eurų. Nes gerai gyvenam, po truputį uždirbinėjom vis daugiau ir daugiau. Dabartinė Lietuvos alga yra apie 1300 eurų, tai nėra labai nuostabu pamatyti, kad žmonės pradeda per ilgesnį laikotarpį sutaupyti tuos pačius 20 tūkstančių. Dabar, jeigu grįžtume truputį laiku į kažkur tai 2022 metus, netgi 21-22, infliacija buvo apie 25%. Dabar, jeigu tokio dydžio santaupos sėdėtų tiesiog banko sąskaitai su 25% infliacija, tai tas 20 tūkstančių standartiškai per metus nuvertėtų per 25%. Tai nereiškia, kad pinigai grįžta į tą pačią, taip sakant, į mažesnę sumą. Tai reiškia, kad mes 20 tūkstančių eurų, jeigu mes norėtume nusipirkti tuos pačius daiktus, kurie 22 kainavo 20 tūkstančių, šiuo atveju 24-ais mums reikėtų papildomų 5 tūkstančių, kad mes įpirktume tą pačią sumą. Tai reiškia, už 20 tūkstančių tikėtina, ta reali vertė jų yra apie 15 tūkstančių eurų. Infliacija toks baisus įrankis ir dažniausiai visi atsiranda toje situacijoje, kur sako, oi, tikrai reikia investuoti, kai infliacija yra didesnė. Bet dabartinė infliacija yra apie 0,4% paskutinius 2 mėnesius. Tai atrodo, o koks šis skirtumas, čiagi mažas procentas, ar tikrai reikia tokios didelės įtakos. Jeigu dabar atsirastų kažkoks specifinis mokestis iš valstybės ir, sakykime, jie pridėtų papildomus 3% nuo jūsų uždirbamų pinigų kaip mokestį bet kam, sakykime, papildomas pelno mokestis, papildomas pajamų gavimo mokestis, dar kažkoks. Šiuo atveju visa Lietuva pasiūstų ir sakytų, iš kur šitą nesąmonę. Bet kadangi infliacija standartiškai yra nematoma ir mes matom tą 2-4% ilgalaikę infliaciją, kuri mus atakuoja, standartiškai žmonės nežiūri, nemato tos įtakos ir nemato galbūt reikalo investuoti. Tai dabar link kur vedu. Situacija labai paprasta. Mes norime įdarbinti su graža, kuri viršyje tą vidutinės 3% palūkanas. Tai reiškia, mes norime grąžos, kuri yra daugiau negu 3%, tam, kad mes išlaikytume pinigų tą vertę. Ir vėl, jeigu mes norime dar ilgiau pasižiūrėti, tai mes norime, kad tie pinigai netgi dirbtų mums. Bet šis video yra labiau sufokusuotas į būtent išlaikyti turtą ir išsaugoti turtą ir efektyviai taupyti. Paraleliai aptarsime truputį kelis pavyzdžius, kur galime pasižvalgyti į kažkokias alternatyvas ir galbūt investuoti ilgesnių laikotarpį truputį produktyviau. Gerai, kokie variantai yra atsidėti pinigus, taupant ten, kur momentaliai gausime iš tiesų didesnę gražą. Scenariškai daugelis žmonių Lietuvoje pažįsta indėlius. Čia yra 100 tūkstančių draudimas. Atrodo labai saugus įrankis ir dažniausiai graža sviruoja kažkur tai nuo 2-4%. Tai tikrai neblogas pasirinkimas, jeigu norite užakinti pinigus tenais mėnesiui, 3 mėnesiams, 12 mėnesių, tai čia tiesiog paprasčiausiai www.indėliai.lt ir pamatysite visą informaciją, ten visi bankai, visi palyginimai. Dabar man nelabai patinka užšaldyti pinigų, ypač kai gaunu labai mažus procentus. Tai jeigu čia laikotarpis yra netgi ilgesnis negu 1-3 mėnesiai, aš noriu dar didesnės gražos. Jeigu aš noriu atsidėti pinigus su maža graža, aš noriu turėti galimybę pasiekti tuos pinigus momentaliai. Tai aš nenoriu laukti. Kas šitoje vietoje puikiai veikia? Depozitinės sąskaitos. Ką reiškia tos depozitinės sąskaitos? Žodis gal komplikuotas labai, bet iš tiesų tai pavadinimas paprastesnis gali būti dienos taupimo planas. Ką reiškia dienos taupimo planas? Tai reiškia, kad taupom ir gaunam gražą kiekvieną dieną. Atrodo paprasta. Kaip tai realiai vyksta? Mes gauname už eurus 3,87%, už dolerius
5,31%. Dabar linksmoji dalis, čia yra metinės. Graža. Bet mes gauname gražą kiekvieną dieną. Tai kaip taip apskaičiuojama? Tai jeigu mes ten turime, sakykime, 1000 labai paprastam skaičiavimui ir atsidedam doleriais. O čia 1000 eurais. Tai gerai, 1000 baksų, 5,31, nu tai turim 53,1 dolerio iš 365. Gausis kažkur tai 14 dolerio centų. Dabar jeigu turime eurus 3,87, tai 38, 7 dalinta 36,5, mes turėsime kažkur tai apie 10 centų per dieną. Tai dabar vėl, jeigu jūs norite atsidėti didesnės sumas, momentaliai gausite didesnės gražas. Bet čia toks lengvas kapsiukų skaičiavimas, kaip pinigai grįžta tiesiai jums. Pažiūrėkime, kaip tai realiai atrodo realybėje. Tai atsidarau savo vertybinių popierių sąskaitą, tai nukeliaujam į Freedom 24 sąskaitos, per kurios investuoju jau daugiau trečius metus. Tai labai paprastai, savings account, tai vas D raide, tas pavadinimas surastas, paspaudžiam ant jo ir galite pamatyti, kaip ta graža tiesiog krenta atgal į sąskaitą. Šiuo metu planuoju įsikurti namus, nu, tai 20 tūkstančių yra didžioji dalis skirta įkurtuvėms. Tai doleriais, eurais nemaža suma ir paprasčiausiai atsidariu sandorius, aš matau, kaip man pinigai krenta kiekvieną dieną į sąskaitą. 67 euro centai, 2 doleriai, 67, 2 doleriai, 66, 2 doleriai. Ir taip tęsiasi. Už kiekvieną savaitgalį gaunate, taip sakant, vienu kartu penktadienį. Tai tiesiog paprasčiausias įrankis, kur jūs tiesiog laikant pinigus sąskaitoje, nieko daugiau nedarant, nes nieko šitoje sąskaitoje negalite daryti, gaunate palūkanas. Tikrai paskatinsiu išbandyti, nes manyčiau, kad tai vienas iš tokių lengviausių įrankių, nes jūs kapsiukus gaunate kiekvieną dieną, tai jeigu atsidedat pinigus mėnesiui, dviems, trims, iš karto apsimoka, nu tik viena sąlyga, kad išsiemimas yra 7 eurai. Tai jūs turėtumėte iš savo pinigų uždirbti daugiau negu 7 eurus, kad nebūtumėte minusu, nu, minuse. Tai jeigu atsidedat 100 eurų, ten sakykime, dviem savaitėm, nu tai nebūtikite naivus šitoje vietoje, neuždirbsite pakankamai. Tai galbūt investavimas šitoje bus pusėje efektyvesnis, pasižiūrėjus į ilgą laikotarpį. Bet jeigu turite didesnę sumą ir ilgesniam laikotarpiu, gali būti kažkas labai efektyvaus. Taip pat, jeigu jūs sudomins toks įdomus pasirinkimas kaip S&P 500, tai priminsiu, kad turiu praktinį eksperimentą, kur investuoju į tris skirtingus portfelius, įskaitant tą patį S&P 500, nuorodai visus juos ir galite stebėti, kaip sekasi investicijos ir kaip aš sugebu generuoti daugiau negu, nu, žiūrėkit, 27% grąža, tiesiog pasyviai investuojant 5 minutės per mėnesį ir ką tai gali duoti ilguoju laikotarpiu ir kaip tai atrodys po 5 ir po 10 metų, nu, šitas video jums paspauskit, pažiūrėkit ir manau pravers tiesiog ta praktinė dalis šito eksperimento. O aš su jumis atsisveikinu iki rytojaus, nepamirškite like ir subscribe labai padeda šitam video pasiekti vis daugiau ir daugiau žmonių.